pasiekimas, kai žaidi manėžiai ir atvirame lauke. Šiandien net yra aikštelė, ypač jeigu palėja, yra daug greitesnė, greičiau kamuolys vaikšto, greitesnis futbolas galimas ir jau seniai laukiame geresnių orų ir jau seniai norėjosi išeiti į gryną orą. Esu 100% pasiruošęs, tikrai neblogai jaučiuosi tiek fiziškai, psichologiškai ir išsilgęs futbolo ir tikrai turiu dar daug noro žaisti ir šiaip manau, eigoje dar įgausiu geresnę sportinę formą ir galėsiu daugiau naudos komandai atnešti. Buvo labai skaudus pralaimėjimas, manau, tiek visiems čia, tiek prieš fanus labai gėda, kad namuose taip sužaidėm ypač antrą kėlinį prieš Jonavą ir kad pralošėm varžybas, taip kad dabar žiūrim į sekančias varžybas, norisi reabilituotis ir laukia, aišku, nelengvas varžovas, bet turim dėti visas pastangas ir vėl ateiti į pergalių kelią. Mes neskirstume čianais Traką ir ten Sūduvą, Jonavą. Mes einam kiekvienas varžybas laimėti ir čia mums nėra ten, kad ten principinis, neprincipinis. Mums reikalingi kiekvienose varžybose pasiekti 3 taškus.